Sveiki, tai dar viena trumpa įžvalga ir norėčiau su jumis pasidalinti tuo, ką pastebėjau. Vat nesenai ėjau per savo rajoną ir kieme mačiau dvi mergaitės, kurios prekiavo knygomis. Jos, aš nežinau, kiek ten jau metų, gal 9, 10 kokį. Žodžiu, jau vaikai. Ir jos tiesiog ant akmens iš namų išsinešė knygas ir pardavinėjo. Ir eina žmonės pro šalį ir jos kviečia juos, tu pateikit nusipirkt knygų ar nu, tai ir sadar visi kalbina. Ir atėjo tokie mintis, kad tipo, oho, nu tai kaip jos, kiek jos daug gyvenimo pasieks, jeigu jos tokios jaunos 10 metų ir jos tokios iniciatyvios, jos pačios kažką daro ir tai nėra kažkokia, nu kur, nežinau, klasė, kur visi tą daro. Nors jos dvi paėmė ir tą padarė. Ir kažkaip labai, nu, tas į pokerį irgi eina, kad dauguma žmonių tie gyvenime tiek pokerį nerodo jokios iniciatyvos. Pas man ateina daug mokinių, kurie ateina po, nežinau, 2 metų, 3 metų žaidimų ir jie nebūna perskaitę nei vienos knygos, neperžiūrė video. Tai, nu, tarsi, nei idėja, nei vienos pastangos, kad geriau žaistų pokerį. Ir, tarsi, jeigu mes norim kažką pasiekti pokerį, mes turim rodyti labai labai daug esminės iniciatyvos. Jeigu, sakysim, treneris duoda vieną knygą, susiraskit antrą, perskaitykit papildomai. Jeigu duoda kažkokias užduotis, tai reikia padaryti ne tik jas, o padaryti dar daugiau. Reikia patiems ieškoti. Ir aš kažkaip prisiminiau savo mokymų pradžią. Prieš 4 metus aš konsultavau karjeros pradžioj Aleksandrą Rusinovą, kas dabar yra žinomas kaip Vyrolus. Ir nu, jisai tiesiog ryte rydavo visą informaciją, ką aš duodavau. Jisai per savaitę perskaitydavo knygą, ateidavo po savaitę, sakydavo duok dar. Pats ieškodavo video, pats žiūrėdavo, pastovi diskutuodavom, pats ieškodavo kitų trenerių, kitų žaidėjų, pats subūrė aplink save gerų žaidėjų ratą, draugų ratą. Prieš irgi po to, prieš 3 metus gal, kai Vampyras 8-4 perėdinio iš kešo įsitingau, irgi lygiai tokia pati situacija. Tiesiog nu, labai greitai visą informaciją absorbuodavo, prašydavo daugiau, dar daugiau, vis į diskusijas kažkokias veldausi. Pats irgi ieškodavo video, pats ieškodavo papildomus informacijos. Tarsi, jeigu ten aš kažką duodu ar sakau, visada toks, nu gerai, bet aš čia dar patikrinsiu, dar su kitais 5 žaidėjais pasikonsultuosiu, gal galim dar kažkaip geriau. Pas visus tos žaidėjus yra tokia labai labai didelė asmeninė iniciatyva. Jie ne tik, kad nu, vat, padaro tą, ką reikia, bet jie padaro dar 5 kart daugiau. Ir, nu, tarsi, ir tokie žmonės turi rezultatus. Tai, tiesiog, aš nežinau, aš norėčiau jūs paraginti, ne tai, kad paraginti, liepti jums, tarsi, dėti daug asmenės iniciatyvos ir visada padaryti daug daugiau, negu aš sakau, arba negu jūs galvojat, kad reikia. Tarsi, kai sportas sako, nubėgti papildomą mylę, tai jeigu reikia šiandien padaryti 50 atsispaudimų, tai padarykit 51. Jeigu rytoj reiks padaryti 51, padarykit 52. Tai toks mano video, su jumis buvo Brilliant ir sėkmės darbuose.